Labas vakaras, malonu matyti. Na, mūsų šiandien nedaug, bet kuriuo atveju manau, kad tas laikas bus puikus ir palaimintas. Ir pradėkime jį tada malda. Tėve, mes dėkojam tau, kad galim būti tavo akivaizdui. Ir prašom tavęs, kad tu padėtum mums pažvelgti į šią temą. Viešpatie, kad tu padėtum mums aiškiau pamatyti, kas mes esame, kodėl. Viešpatie, ir kad padėtum susigaudyti, gyvenant šituo laiku, kada viskas pasineria į tokią sumaištį, kad žmonės nebesusigaudo, kas jie yra ir kam jie yra. Mes prašom tavęs, Tėve, Jėzaus Kristaus vardu. Ir dėkojam tau. Taigi, šiandien mūsų tema – seksualinė tapatybė. Ir, nu, mes gyvenam tokiu laiku, kada faktiškai šiais klausimais yra didelė sumaištis. Nes atsirado tokie kaip du terminai. Iš vienos pusės yra lytis arba gimtis, tai mes gimstame tam tikros su tam tikra biologinė, nu, anatominė struktūra. Kitas dalykas yra, reiškia, klausimas, kas tai yra vyriškumas ir kaip atrodo subrendęs vyras, ir kas tai yra moteriškumas ir kaip atrodo subrendusi moteris, ir kaip iš viso visuomenėje save išreiškia vyriškumas ir moteriškumas, ir iš to kyla daugybė įvairiausių, po to jau tokių susimaišymų, nes pradedama kalbėti, kad ir vyriškumas, ir moteriškumas yra tik tai tam tikri socialiniai konstruktai, visuomenėje atsiradę socialiniai konstruktai, ir mums kažkaip kiekvienam jau tada tenka atrasti, kas mes esame, kaip čia yra, kokia čia ta mūsų dalis. Tuo labiau mes gyvename jau laike, kada įvykė daug permainų. Faktiškai dar ne taip seniai moteris neturėjo balsavimo teisės. Jos buvo daugiau tokios kaip nuosavybė vyrų. Ir tai pasikeitė tik per paskutinį šimtmetį. Ir todėl, na, su tuo iškilo daugelis klausimų. Moteris pradėjo, sakysim, taip intensyviai kovoti už savo teisės, už savo laisvės. Ir ne vien moteris, ir vyrai, kai kurie įsijungė į tą kovą ir dalyvavo joje. Taigi, dabar mes gyvenam jau laike, kai tai, kas vadinama feminizmu, jau įvardinama netgi trečioji feminizmo banga. Ir tai vėlgi su įvairiausiom idėjom, su įvairiausiais požiūriais susiję. Bet ką galėčiau pasakyti, kad turbūt, kodėl būtent viena iš priežasčių, kodėl formavosi tokia, nuo 20 amžiui, tokie feministiniai judėjimai, nors jų užuomazgas ar jų apraiškas gali matyti jau ir švento rašto laikais, bet čia jau labai ryškiai jie formavosi. Viena iš priežasčių yra ta, kad bažnyčia nepakankamai aiškiai atsakė šitą klausimą ir užėmė, sakyčiau, tokią pakankamai kraštutinę padėtį šiuo klausimu. Būtent bažnyčia daugumoje atveju buvo vienpusiškai įtvirtinta vyrų valdžia ir moteris vis dėlto buvo vertinama kaip žemesnė. Mums tenka tai pripažinti, žiūrint į bažnyčios istoriją, žiūrint į įvairius raštus, į pasisakymus. Ir tai ta liūdnoji pusė.
Todėl, kad šventasis raštas mums kalba apie tai, kad ir vyrai, ir moterys yra sukurti pagal Dievo atvaizdą. Ir kad kada mes galvojam apie moterį ar galvojam apie vyrą, bet šiuo atveju, tarkim, kada mes galvojam apie moterį, mes turim savo labai aiškiai pasakyti, kad moteris yra Dievo atvaizdas. Taip pat kaip ir vyras. Bet bažnyčios istorijos, jeigu kažkokiu būdu vis dėlto susiformavo daugelio atvejų požiūris, kad vyras yra Dievo atvaizdas, o nu, kaip mes skaitom laiškė korintiečiams, buvo paimta tik ta galbūt vieta iš laiško korintiečiams, kur mes skaitome, kad vyras yra Kristaus atvaizdas, Kristaus šlovė, mes galime atsiversti, pasižiūrėti pirmam laiškė korintiečiams. Dėl 11 skyriui. Mes skaitome. Reiškia, noriu, kad žinotumėte, jog kiekvieno vyro galva yra Kristus, moters galva vyras, o Kristaus galva Dievas. Kiekvienas vyras, kuris meldžiasi ir pranašauja apdengtą galvą, paniekina savo galvą, o kiekviena moteris, kuri meldžiasi ir pranašauja neapdengtą galvą, paniekina savo galvą, tai tas pats, kaip būti nuskustai. Na ir čia vyksta tokia Paulius kalba konkrečiai situacijai Korinto mieste ir Korinto bažnyčiai, bet iš to daugelio atveju buvo padarytas požiūris, kad reiškia, vyras yra aukščiau negu moteris ir kažkaip, net galbūt to taip jau labai pabrėžtinai neartikuliuojant, vis dėlto atseit vyras yra Dievo atvaizdas, na, o moteris daugiau jau nu, kaip vyro pagalbininkė. Ir tai liūdnas dalykas, galvojant apie tai, žiūrint į istorinę praeitį, tai liūdnas dalykas. Ir kadangi bažnyčia to klausimo nesprendė iš esmės, tai tas iš dalies, tas visas, taip pavadinkim, feministinis judėjimas išsiveržė paprasčiausiai, nes visą laiką taip pasilikti negalėjo. Bažnyčia turėtų labai aiškiai sakyti, kad Dievas sukūrė vyrą ir moterį pagal savo atvaizdą. Čia yra pirmas momentas. Dabar kitas dalykas, kurį reiktų pasakyti, šiandien, kai mes gyvenam, šiandien, nežiūrint to, kad didžioji dalis žmonių, neskaitant tų nedidelių išimčių, gimsta su labai aiškia lyties anatomija, ta prasme, ten nėra jokių abejonių. Tik tai žmogus gimsta ir gydytojas iškart gali pasakyti, berniukas ar mergaitė. Ir tame nėra jokio vargo. Bet su ta socialinė lytim, kur dabar jau atsirado toks terminas, o tai reiškia, kaip toliau augant formuojasi padėtis visuomenėje, kaip jinai suprantama visuomenėje. Su tuo prasidėjo daug sumaišties. Ir netgi teko skaityti tokių dalykų, kad netgi aiškinama, jau kai kurie aiškintojai taip aiškina, kad žmogus, jeigu jis nori, jis gali na, vienu metu save tapatinti su viena lytim, o kitų metų su kita lytim. Netgi tokia maišalinė prasidėjo. Tai reiškia, žmogus gali savo paauglystė, tarkim, jisai save stapatina su tuo, kad jis jau yra kaip ir jaunuolis, jaunas vyras, po to kažkiek vėliau, kad jis yra moteris, po to vėl, kad jis vyras, po to vėl, kad jis moteris. Vieną žodžiu, daug tokių dalykų. Ir dar vienas momentas, kad
norėdami suprasti savo tapatybę, žmonės man bando ją kažkaip savo sukurti šiandien. Bet kada mes jau kaip krikščionis mąstom, mes suprantam, kad mums nereikia sukurti savo tapatybės. Mums nereikia jos sugalvoti. Ir mūsų tapatybė nėra suformuojama kintančios kultūros. Ir iš tiesų mūsų gyvenimas tampa toks visavertis, kai mes gyvename harmonijoje su tuo, kas iš tiesų esame. Ir kalbant apie lytį, apie gimtį, tai yra šventa mūsų tapatybės dalis. Ir mes, krikščionės, suprantame ir negalvojame, kad mes galime ją rinktis. Jinai mums duota ir Dievo apreiškiama. Reiškia, mūsų tapatybė nėra tai, ką mes savo susigalvojam, bet tai, ką mums apreiškia mūsų kūrėjas. Galvojant apie mūsų vyriškumą, moteriškumą, apie vyrus ir moteris, vis dėlto mums tenka pasižiūrėti tai, kad iki įtikėjimo, iki tapimo krikščionimis, iki atgimimo, mūsų žmonių gyvenime egoizmas ir savanaudiškumas yra tiesioginė žmogaus varomoji jėga. Ir todėl šiaip žmonėse paprastai nėra didesnės vertybės, kaip patirti ar asmeninę, ar kažkokią kolektyvinę gerovę. Patirti mūsų gerovę, mūsų pilnatvę, mūsų gyvenimo kažkokių siekių išsipildymą. Nėra tokio jau, kaip sako, nėra kažko didesnės vertybės. Ir tik tai su įtikėjimu mes pradedam kažkiek suvokti, kad mes esame sukurti Dievo šlovei. Kad mes esame sukurti tam, kad apreikštume tą, kuris mums sukūrė. Taigi, kalbant apie mūsų tapatybę, visų pirma, reikėtų pasakyti, kad mes esame kūriniai. Kad Dievas mus sukūrė pagal savo atvaizdą. Ir kurdamas mus, čia įdomu, mes galim pasižiūrėti pradžios knygos pirmame skyriuje. Pirmam skyriui mes skaitom tokį dalyką, kad Dievas kūrė nuo pradžios ir jis, Dievas tarė, tai atsiranda šviesa ir atsirado šviesa, Dievas tarė, tai atsiranda tvirtuma tarp vandenų ir tai atskiria vandenis nuo vandenų ir taip toliau. Ir Dievas tarė, tegul vandenis knibždėti, knibžda gyvūnais ir paukščiais. Ir tai atsirado, ir tada Dievas tarė, tegul žemė išaugina gyvūnus pagal jų rūšį, gyvulius, roplius, laukinius žvėris, kiekvieną pagal savo rūšį. Ir Dievas padarė visą tai. Ir tada Dievas tarė, padarykime žmogų pagal mūsų atvaizdą ir panašumą. Jie te valdo jūros žuvis, padangių paukščius, gyvulius ir visą žemę bei visus roplius, kurie gyvena ant žemės. Ir Dievas sutvėrė žmogų pagal savo atvaizdą. Pagal Dievo atvaizdą sutvėrė jis jį, vyrą ir moterį sutvėrė jis. Ir štai čia, galbūt taip skaitant, mes net kaipėm dėmesio, bet iš tikrųjų tada, kada Dievas kūrė žmogų, jis apreiškė save kaip mes. Jis apreiškė save daugiskaip.
jis apreiškia save kaip šiandien mes žinom iš bažnyčios istorijos, iš Dievo apreiškimo, kaip triasmenį, kitaip sakant, kaip bendruomenę, kaip bendraujančius asmenis. Sako, padarykime žmogų pagal mūsų atvaizdą. Mes padarykime. Taigi Dievas kuria žmogų, kurdamas žmogų apreiškia save kaip bendruomenę. Ir būtent tik kurdamas žmogų, vyrą ir moterį. Ir toliau mes skaitome, kad jis sukūrė juos, vyrą ir moterį, ir davė jiems valdyti visą savo kūrinį. Jie te valdo jūros žuvis, padangių paukščius, gyvulius ir visą žemę bei visus roplius, kurie gyvena ant žemės. Ir jiems abiems, tiek vyrui ir moteriai, davė valdyti žemę, davė valdyti kūrinį ir nedavė valdyti vienas kito. Ir tada dar vienas dalykas, ką galima atkreipti dėmesį, kad Dievas sukūrė vyrą ir moterį. Vat iš to, kad jis skurdamas žmogų apreiškė save kaip bendruomenė, kaip asmenys, kurie pasilieka amžinoj bendrystėj, kurie yra amžinoj bendrystėj, sukūrė vyrą ir moterį, kad per jų bendravimą atskleistų Dievo tarpusavio, atsiskleistų Dievo tarpusavio santykį. Taigi, gal kalbant apie mūsų tą seksualinę tapatybę, visų pirma, mes negalim kalbėti apie ją kaip apie tokį galutinį reiškinį. Mes iš viso negalim kaip žmonės, mąstyti kad mūsų tapatybė apsprendžia tik tai mūsų kūnas, tik tai mūsų padėtis, kažkokia socialinė padėtis, apsprendžia mūsų gebėjimai, mūsų tautybė, mūsų išsilavinimas, mūsų turimi gebėjimai, kažkokie atlikti darbai, ar netgi kažkokios mums patinkančios nuodėmės. Kad tai negali apspręsti mūsų tapatybės. Nors mes, kaip žmonės, gyvendami čia, mes esam linkę į tokį dalyką, save suprasti, save įvardinti, matyti save kaip, no, kaip sako, inteligentas, darbininkas, vyras, moteris, menininkas, pilietis, lietuvis, rusas, lenkas, daugybė kitų. Gydytojas pagal profesiją. Ne, visų pirma, mes esame sukurti pagal Dievo atvaizdą. Ir tai turėtų būti mūsų pačių mąstysenoj, mūsų tapatybės pagrindas. Ir esam sukurti pagal Dievo atvaizdą, bet sukurti vyrai ir moterys. Ne kažkaip sumaišytai, ne kažkaip tai vienokį, nu reiškia, vienu metu vienokį, kitu metu kitokį. Ne, vyrai ir moterys, bet pagrindinis dalykas pagal Dievo atvaizdą. Ir čia mums iškyla klausimas, kokiu būdu Dievo atvaizdas atsiveria vyruose ir atsiveria moterys. Kokiu būdu? Kad tai nėra toks paprastas klausimas, kad jį mums tenka užduoti savo.
kaip jau minėjau, iki tol, kol mes patikėjom Kristumi, mums svarbiausia buvo, buvome mes patys. Ir mes žiūrėjom, kaip mums išgyventi tą savo gerovę. Kada mes atsiverim Dievui, kada mes patikime Kristumi, mes matome, jog esame sukurti bendrauti ir tarnauti vieni kitiems. Mes nesame sukurti, kad viskas būtų man, bet mes esame sukurti santykiui. Santykiui vieni su kitais. Ir tame santykyje mes apreiškiame savo kūrėją. Tame santykyje mes turėtume apreikšti savo kūrėją. Kai mes kalbame apie tapatybę, mums iškyla pavojus atrasti kitame kažkame, o ne Dieve. Tai, kas mums yra svarbiausia. Atrasti ne Dieve, tai, kas yra labiausiai reikšminga, ir iškelti tai aukščiau Dievo. Ir čia mums verta pagalvoti apie tai, kaip mes mastom apie save, kas mes esame. Ir man teko skaityti vieną knygą ir tokį klausimą autorius užduoda. Jis užduoda jį savo ir jis uždavė jį tiek vyrams, tiek moteriams. Ir jis taip pagarbiai, kadangi pats yra kaip vyras autorius, jis pirma kalba apie moteris, po to apie vyrus, bet tai ne dėl kažkokios diskriminacijos, bet kuriuo atveju apie kažkurios vienus reikia pradėti pirmą kartą. Kadangi paprastai istorijos, jeigu, kaip minėjau, tikintieji moteris dažnai nustumdavo į antrą planą, tai tos knygos autorius, gerbdamas moteris, jas kaip ir į pirmą planą iškelia. Ir jis uždavė tokį klausimą daugeliui moterų, kadangi jis pats pagal savo profesiją yra psichologas, tai teko daug su daugeliu žmonių kalbėtis, konsultuoti, ir jis iškelia tokį klausimą. Tai sako, kada savo gyvenime ir kaip ir kas vyksta, ar kokiu atveju, kokiuose situacijose savo gyvenime jūs pasijutote labiausiai moterimi, jūs labiausiai pajutote savo moteriškumą. Ir jam teko išgirsti ir labai tokių piktų, grubių atsakymų. Iš karto buvo pagalvota, kad jis jau klausė tikėdamasis kažkokio tokio stereotipinio atsakymo. Ir tų atsakymų buvo įvairių. Ir dabar aš tiksliai neatsimenu, Ar buvo iš viso toks atsakymas ar ne. Kiek aš atsimenu, atrodo, kad buvo atsakymas toks, kad aš labiausiai pasijutau moterimi, kai būtent savo giliausią esybę apreiškiau, daviau, nu kaip perteikiau Dievą, perteikiau Kristų. Toks atsakymas. Na ir po to jis tą patį klausimą tik jau iš vyriškos pusės uždavė vyrams ir čia vėl jis sutiko įvairiausių atsakymų. Visų pirma, kai kurie vyrai iš viso sako, ko tu klausi, kas aš kažkoks reiškia visgydis ar kas, kad tu manęs klausi. Kitais atvejais po to jau kada giliau šiek tiek, kad kada darbe, kada kažkaip yra gerbiamas, kada dar, nors žvelgitų įvairių atsakymų iš vyriškosios pusės.
Ir vėlgi tas autorius laukia to atsakymo tuo met, kada aš kaip vyras atskleidžiu, perteikiu, parodau Kristų, parodau Dievą, išreiškiu Dievą. Taigi, kalbant apie tą mūsų tapatybę, iš vienos pusės lytiškumas išties labai giliai įeina į mūsų asmenis. Nuo pat gimimo mes esam, arba kas gimė berniuku, jis yra berniukas, po to vyras, mergaitė, po to moteris. Tai tik tai, kad mes gyvename kritusime pasaulyje. Mes gyvename tokiam pasaulyje, kuriame nuodėme greuna mūsų tapatybę. Jis atskyrė mus nuo mūsų kūrėjų ir greuna mumyse supratimą, kad mes esam sukurti pagal mūsų viešpatės atvaizdą ir pavidalą. Ruošiantis man teko klausyti ir skaityti vienos moters liudijimą. Jinai pati yra literatūros profesorė, anglų literatūros profesorė, dėsčiusi universitetuose. Ir jie, kaip jinai pasakoja apie save, auklėjama katalikiškoj, tokioj liberalioj katalikiškoj mokykloj, kur jie išmokė ir kažkaip būti jautriai, silpniesiems ir labai dėmesingai skaityti. Ir jinai iki maždaug 22 metų jinai draugavo ten su vienu vaikinu, ten po to su vienu, po to su kitu, ir tai atrodė visai gerai ir tinkamai, bet po to jinai pradėjo pastebėti, kad jai malonu būti moteriškose kompanijose ir einant laikui kažkaip tai stiprėjo ir jinai galiausiai tapo homoseksuali visiškai. Ir buvo tame patenkinta ir suprato tai kaip savo tokia, nu, kaip tam tikrą netgi tokį pozityvų savo būvį, tą tokį gyvenimo padėtį, kaip pozityvę. Kad jinai yra vat, tokia pažangi, jinai aktyvistė, ginanti teisės šitų mažumų ir pati gyvenanti tokį gyvenimą ir tame besijaučianti visai gerai ir toj bendruomeniai, kurioje jinai buvo ten, kaip jinai ir pasakoja, sako, kad jie šiaip praktikuoja ir svetingumą ir yra jautrus ir gina teisės ir kovoja už skriaudžiamuosius. Ir vis dėlto Dievas ją pasiekė tokiu gan įdomiu būdu per tai, kad jinai norėjo rašyti kažkokią tai kritiką krikščioniškam požiūriui iš viso į lyčių tarpusavio santykius. Ir pradėjo skaityti Bibliją, susipažino su vienu pastorium. Tas pastorius buvo pakankamai jautrus ir dėmesingas. Pastorius ir jo žmona, jie susidraugavo ir per porą metų skaitydama šventą raštą jį pamatė, kaip Dievas ėmė ją keisti. Ir tada jie vat, iškėlė tą dalyką, sako, aš jau turėjau susiformavusią tapatybę. Aš save supratau kaip lesbietė ir maniau, kad tai yra pažangu ir gerai. Ir tada šventasis raštas ir Dievas per šventąjį raštą metė man kaip tarsi iššūkį. Aš pradėjau suprasti,
kad ne aš nustatau savo tapatybę, o jis nustato ją. Kad kūrėjas man suteikė tapatybę, o ne aš pati sau pasirenku ir priklausomai nuo to, kaip aš jaučiuosi, kaip aš mąstau, kokios mano patirtis, kad ne tai apsprendžia mano tapatybę. Kad mano tapatybę apsprendžia mano kūrėjas. Tai buvo įdomu klausyti ir skaityti, kaip žmogus sugrįžta į tikrąją savo tapatybę. Nes čia šiandien gyvenant pasaulyje, kodėl išgyvenama tapatybės krizė? Todėl, kad viltys yra sudedamos ne ten, kurios turėtų būti sudėtos. Todėl dauguma žmonių išgyvena ir netgi krikščionės dažną kartą išgyvena tapatybės krizę. Tuo labiau, kad mes ateiname iš tokio suluošinto pasaulio, mes turime įvairių potraukių. Vėlgi, kada va, šita moteris, apie kurią aš pasakojau, kada jinai liudijo ir kada jinai pasakojo apie save, ji išsakė tokį dalyką, kad jinai buvo užsidavusi tuo klausimu, kaip yra su homoseksualumu, kaip yra su potraukiu tos pačios lyties žmonėms. Ir jai atsakymas buvo iš Laiško romiečiams pirmos skyriaus, kad potraukis tos pačios lyties žmonėms tai nėra tokia nuodėmė kaip priežastis, bet daugiau kaip pasekmė. Kad tai nėra šaknis, kad tai nėra pati baisiausia nuodėmė, kad visos nuodėmės yra baisios, bet kad šaknis, kad tai nėra šaknis, tai yra jau tos lapai, šakos, nu, jeigu imti kaip pikdžiolės, tai jau tai, kas ant žemės, tai, kas jau išaugė iš žemės. Ir sako, jeigu aš imčiau kovoti, tik būčiau ėmusi kovoti tik su savo homoseksualumu, tai aš būčiau taip kaip pikdžiolės tiesiog nušienavusi ir jos vėl po to auga. Ir dar geriau auga iš tų šaknų. Bet todėl ta moteris iškėlė savo klausimą, o kur yra šaknis to? Ir jinai rado atsakymą iš viešpatės, kad jos atveju tai buvo išdidumas. Kad jos atveju ta šaknis, iš kurios toliau kilo tos tapatybės, toks tapatybės sumaištis, buvo išdidumas. Taigi tapatybės krizė, kada viltis sudedamos kažkur kitur, negu tai yra mums davęs mūsų kūrėjas. Dabar, kai mes esame krikščionės, mes turėtume aiškiau savo suprasti, kiek įmanoma aiškiau, kad mūsų tapatybė yra Jėzuje Kristuje. Kad mes kad tai yra, į ką mes turėtume nukreipti savo žvilgsnį. Kad mes turėtume greuti tuos stabus, kurie buvo mūsų tapatybės, kaip tarsi mūsų tapatinimus į objektai, ir atsiverti Dievo žodžiui. Nes būtent nuodėme mums pateikė iškreiptą tapatybę. Kaip mes skaitome laiške romiešiams, kad visi nusidėjo ir stokoja Dievo šlovės. Ir ką aš pastebėjau, kad mes galbūt nelabai suvokiame, ką mes praradome, prarasdami Dievo šlovę. Tiek vyrai, tiek moteris.
mes tik tai kažkiek intuityviai aptinkame, kad mums lyg kažko trūksta. Ir tada mes bandome įvairiais būdais kompensuoti tai, ko mums trūksta. Mes bandome tai savyje užpildyti. Nes tai, kad mes praradome Dievo šlovę, na, mes praradome ir dalį savo tapatybės. Mes praradome ir save pačius, tam tikrą prasme. Ir dabar, bandydami tai užpildyti, darome tai įvairiausiais būdais. Ir kažkuriam laikui tai tarsi atsako, tarsi atrodo jau, tarsi mes ir atradom tą kažkokį užpildymą. Bet praeina kažkiek laiko ir vėl matom, kad tai nieko tai neveikia. Kad mums tiek vyrams, tiek moterims, tiek vyrams tenka atrasti ir pamatyti, kaip vis dėlto mes. Kaip mes per savo vyriškumą ar per savo moteriškumą apreiškiame viešpatį. Ar aš, pavyzdžiui, savo Dievo duotų vyriškumu, ar aš kažkaip apreiškiu Dievą tai, koks yra viešpats. Ir man tai iššūkis. Aš ruoždamasi šitai temai tą iššūkį aiškiau pamačiau, man dabar jau nemažai metų ir vis dėlto aš matau, kad čia dar yra ko mokytis ir atrasti, kokiu būdu per tai, kaip aš esu sukurtas Dievo, būtent vyras, kaip aš turiu apreikšti, atverti žmonėms savo kūrėją, kad jie susiliestų su juo. Tas pats klausimas, kaip mano seserys turėtų atverti kūrėją. Tas klausimas, aš manau, kiekvienam iš mūsų, čia yra ko melstis, ko prašyti, prašyti, kaip tai turėtų būti, kaip tai turėtų atsiverti, nes kiekviename iš mūsų tai yra įdėta. Tiek moteryse, tiek vyruose. Bet ar tai atsiveria mumis? Ar mes tiesiog tik tai paprasčiausiai gyvename, taip kaip suprantame, tikime mūsų viešpačiu, esame sutaikyti su Dievu, bet tas, kas mes esame jame ir kaip mes esam sukurti, apreikšti jo grožį, tai taip ir lieka paslėpta. Taigi, šituo atveju tai yra kaip iššūkis mums. Ir mūsų šlovė dabar, ta Dievo šlovė, kurią mes praradome, dabar jinai mums atstatoma tuomet, kai mes bendraujame su Kristu. Tiek vyrams, tiek moteriams. Aišku, čia gali kilti klausimas, o kaip čia dabar toks klausimas vienas, kurį manau, kad verta galbūt iš karto ir pasižiūrėti. Klausimas, ką jūs manote apie tos žmonės, kurie jau gimdami turi abiejų lyčių požymius? Pavyzdžiui, ir varpa, ir gimda, ar panašiai. Na, taip,
tokių atvejų yra. Jie nėra dažni, jų yra. Ir tai yra, aš galėčiau taip sakyti, tai vis dėlto yra kritimo pasekmės. Tai yra nuopolio pasekmės. Ir šiaip nuopolio pasekmės mus visus palietė. Jos pasireiškė mumyse visuose. Dalis žmonių gimsta luoši ir apsigimę kažko. Visi mes gimstame į šį pasaulį su tą nuopolio pasekme, kad mes visi stokojame Dievo šlovės, Dievo garbės. Ir aišku, kad tiems žmonėms, kurie gimsta su tokio vat anatominio, su tokia anatomija, jiems tai atskiras iššūkis. Ir jiems tenka ieškoti atsakymų su Dievu. Kaip tai yra? Ir vis tiek suprasti, kad jie sukurti pagal Dievo atvaizdą, galbūt jų atveju, aš nežinau, man neteko bendrauti su tokiais žmonėmis, man neteko su jais susiliesti tam, kad aš galėčiau aiškiau suprasti jų problematiką, tą klausimą. Ar tai yra tuomet jų tėvų pasirinkimo klausimas, kažkokiu tai chirurginiu būdu spręsti, kad tai bus viena ar kita lytis. Kaip tai yra? Kas tai yra? Aš to sakau, aš su tai žmonėmis nesu bendravęs ir man labai sunku kažkaip įsivaizduoti tą padėtį, kokia jinai yra. Bet tai vis tiek yra asmenys, žmonės ir šiuo atveju turbūt jiems tenka klausti Viešpaties, kaip čia yra. Kaip jiems su tuo gyventi. Nes tarkim, mes susidurėme su žmonėmis, kurie turi, tarkim, tą potraukį tos pačios lyties žmonėms. Ir tai yra stiprus pojūčiai, stiprus jausmai. Ir jiems taip pat tenka kovot su tuo. Tarkim, kitas žmogus galbūt, jis kažkurioje kitoje gyvenimo srityje išgyvena tą nuodėmės poveikį labai ryškiai. Ir jam tenka su tuo kovot kitoje srityje. Bet bendroji sumoje, kada mes paliečiam šitą temą, mes turim tą kažkaip suprasti, kad mūsų bendros pajėgos turėtų būti išlipti iš sugriautos ir suluošintos tapatybės suvokimo. Iš sugriauto ir suluošinto tapatybės suvokimo. Kad būtent nuodėmės pasiekmes, net ir, pavyzdžiui, šito klausimo atveju, jos mums tada kelia klausimą, ar mes tada, o kaip čia vat, šituo atveju? Ir tas atvejis jis pasidaro tarsi didelis ir svarbus. Ir iš tikrųjų, tiem žmonėms jis yra absoliučiai vienareikšmiai svarbiausias galbūt net, arba labai svarbus. Bet jis neturėtų užgošti bendro paveikslo. Jis neturėtų užgošti to, kad vis dėlto Dievas mus sukūrė vyrus ir moteris. Sukūrė ne tam, kad vyrai niekintų moteris, o moteris vyrus. Ne tam, kad moteris būtų engiamos. Ne tam, kad vyrai joms viešpatautų. Bet tam, kad mes visi
atsivertume prieš savo kūrėją ir atspindėdami jį, būdami savimi, būdami tuo, kuo jis mūsų sukūrė, apreikštume jį. Kad būtent tai yra svarbiausias dalykas mums. Atstatyti, kad būtų atstatyta tai, kas buvo nuodėmės sugriauta, kad mes savy atpažintume tai, kaip mus Dievas sukūrė ir kad jis mus pašaukė tikrai dideliam tikslui. Apreikšti tą bendrystę, atverti tą bendrystę, kuri yra tarp trejybės asmenų. Ir turbūt moteris šioje vietoje daugiau apreiškia tą Dievo grožį, žavesi, kaip jis priima ir rūpinasi ir maitina. Galbūt vyrai labiau tai, kad jis keičia ir jis kūrė kažkokią iniciatyvą. Galbūt. Aš pats šitoj srity, kaip sakau, žiūriu ir suprantu, kad tai ir man pačiam iškylantis iššūkį. Bet yra vienas dalykas, kad vyrai neapreikš Dievo taip, kaip jį gali apreikšti moteris. Ir moteris neapreikš jo taip, kaip jį gali apreikšti vyrai. Ir nei vienas nėra nei blogiau, nei geriau. Abudu yra vienodai brangus ir svarbus. Ir čia dar toks pasiūlymas man yra parekomenduoti kokią nors knygą. Na, galėčiau parekomenduoti tokio autoriaus Larry Crabb knygą, jinai yra anglų kalba, jinai vadinasi Fully Alive, A Biblical Vision, Fully Alive, A Biblical Vision of Gender That Frees Men and Women to Live Beyond Stereotypes. Larry Crabb yra autorius ir tai yra jo knyga Fully Alive. Ir ja, kas skaito angliškai, tikrai manau, kad verta ją būtų paskaityti. Taip pat siūlyčiau paklausyti Vaitoškos seminarus, kurie yra įdėti mūsų tinklalapyje Evangelija LT. Ir vat klausimas, ką, čia mes turim porą minučių, ką patartumėt bendraujant su homoseksualiu žmogumi? Ar bendraujant pradėti kalbėti apie Dievo meilę kiekvienam žmogui, ar apie tai, kad homoseksualumas yra nuodėmė? Manau, iš viso visų pirma reikėtų pradėti su juo kalbėti kaip su žmogumi, klausytis, kaip jis masto, kas jam įdomu. Jis homoseksualumas yra tik tai nedidelė jo dalis. Ir galbūt reiškia visų pirma, kad homoseksualumas netaptų tais sakiniais, per kuriuos mes žiūrime į tą žmogų. Tai nėra jo pagrindinė savybė ir nėra jo pagrindinis bruožas. Dabar pagalvokit, jeigu kažkas su kitu žmogumi pradeda kalbėti ir jūs kalbate su juo kaip su pletkininku, nes tai jau pagrindinis bruožas. Nu, ne. Visų pirma, su juo kalbėti kaip žmogum ir ten jau galbūt žiūrėti, jeigu kyla galimybė kalbėti apie tai, jeigu yra galimybė kalbėti apie jo, apie iš viso apie Dievą, apie santykį žmonės ir apie tapatybę. Čia šiuo atveju jau pirmas dalykas tik tai suprasti tokį daiktą, kad homoseksualumas nėra didžiausia nuodėmė. Visi mes esame nusidėjėliai ir visi mes esame išgelbėti iš malonės.
ir nėra kito būdo. Todėl mes, būdami išgelbėti iš malonės, neturėtume būti tokie teisuoliškai teisintys ar niekinantis tą žmogų. Paprasčiausiai suprantantis, taip jis sužeistas ir sužeistas baisiai. Ir nuodėmė yra jį pakreipusi tam tikrą kryptim ir iškreipusi jo tapatybę. Ir čia toliau reikalinga Dievo pagalba, malda, kad galėtume kalbėti. Tam, kad tam žmogui padėtume. Ne tam, kad jį paniekintume, bet tam, kad jam padėtume. Gaila, kad tie klausimai tik dabar iškilo, būtume galėję daugiau apie juos pašnekėti. O dabar jau mums reikia baigti.